Ar įmanoma sutarti, kaip vertinti vienus ar kitus istorijos įvykius bei asmenybės šiandien? Kubilinskas ir Salomėneris. Tokio pat mąstų išdavikai? Į tą pačią gretą. Vilniaus universiteto profesorius Alfredas Bumblauskas imasi misijos diskutuoti prieštaringiausiomis temomis. Apsileidimas, jeigu mes negalim pasakyti, kiek buvo buitinių žydšaudžių. Ir jei nesutarti, tai bent jau išgirsti ir įsiklausyti argumentus. Gal be reikalo mes čia taip baltarusiams lankstumės? Kur mes lankstumės? Aštrios temos ir skirtingi istorijos vertinimai, kaitinantys kraują. Visos moterys yra šiek tiek raganos, performuojant naują istoriją. Ar dėl to jas degino ant laužo? Mes prie to dar prieisim. Jūs man negrasinkit. Čia neįspręsti istorijos ginčiai. Įsivaizduokite, kad Lietuvos neištiko didžiausia 20-o amžiaus katastrofa. Šalis nebuvo okupuota ir išvengė antrojo pasaulinio karo siaubo. Įsivaizduokite, kad nepriklausomos valstybės gyvenimas tęsiasi, kupinas politinių realijų, ūkio reformų, sporto varžybų ir rock'n'rollo šėlsmo. Tokį nebūtos Lietuvos scenarijų aprašo istorikas Norbertas Černiauskas savo knygoje Fado – trumpa, neįvykusi Lietuvos istorija. Čia jis detaliai pasakoja, kaip šalis gyvuotų 1968-aisiais, jei valdžioje būtų likęs Smetona. Vilniuje tesimi 20-ojo amžiaus pradžios planai, o valstybė giminiuotųsi su tolimąja Portugalija. Alternatyvi istorija, jei būtume išvengę okupacijų ir kiti, kas būtų. Diskutuoti tokią neįprastą temą Turniškėse susitinka istorikai Alfredas Bumblauskas ir Norbertas Černiauskas. 1938-aisiais Lenkų valdžia Turniškėse pradėjo statyti hidroelektrinę. Neris turėjo būti užtvenkta ir čia tyvuliuoti marios. Elektrinė sunaikinta antrojo pasaulinio karo metais, tačiau išliko jos administraciniai pastatai. Juose šiais laikais įkurtos prezidento ir premjero rezidencijos. Norbertai, atsitempė mūsų į netikėtą vietą. Visi vilniečiai girdėjo yra turbūt Turniškėse, kad čia gyvena prezidentai. Tu visai nuėjai kitų kampų, tu atradai Turniškių hidroelektrinę, kurios tiesą sakant nebėra, bet yra Turniškių statomos ar hidroelektrinės inžinierių namas. Kam tau prireikė neįvykusios Vilniaus istorijos? Taip, pas mane veikia hidroelektrinė, gyveno inžinieriai. Nedaug trūko, kad ta elektrinė veiktų. Pradėta statyti 38 metais Vilniuje. Ir turėtų užbaigti 43-ais. Tai kam to reikia? Norisi parodyti, kad mes patys turėjom didžiulių planų, projektų, kurių ne dėl mūsų pačių kaltės nepatikai. Čia kad Lenkų ar Lietuvių čia esmės smulkmenai jau. Lenkai pradėjo. Bet sakau, tas klausimas nesmys. Ne, Lietuvių atvažiavę, sakė, tęsiam toliau darbus, finansuojam. Ir kitas dalykas visai įdomu. O jeigu čia būtų hidroelektrinė, o už mūsų nugarų marios, Turniškių marios, kaip Kaune, kaip pasikeistų Vilniaus gyvenimas? Netikėtai buvau Salake, užėjau į muziejėlį ir ten fizinė kultūra, 38 metų 10 numeris, kur yra įdėta nuotrauka Lietuvos moterų krepšinio rinktinės laimėjusius sidabro medalius Romos Europos čempionate 38 metais sutiktuvės Kauno geležinkelio stotyje. Nu, netikėjau, kad tokios gražios mūsų krepšininkės. Leopardo kailiais, skrybelaitis ir panašiai. Kažkodėl pirmiausia prisiminiau tave su tavo knyga Neįvykus istorija. Taip pat labai geras klausimas. Galim ir moteris krepšininkės pasižiūrėti ir vyrų komandą, pasimti atskirius narius ir pažiūrėti, kas jiem atsitiko per antrąjį pasaulinį karą. Būtent antrojo pasaulinio karo kontekste svarstydami, kas būtų jeigu, mes kažkaip empatiškai pažiūrim į tuos žmonės, kurie buvo pražudyti. Mes jiem kažkaip suteikiam šansą. Būti istorinius veikėjus. Taip, pratęsėm jų gyvenimą ir pasvarstom, kaip būtų susikruoščiusi jų karjera. Antras pasaulinis karas tai yra giltinių monstras, tai kažkokia yra juodas helovynas toks. Ir kartais atrodo, tai kaip mes apskritai galim įsivaizduoti, kad tokio karo nebūtų, jeigu jis buvo. Sunku įsivaizduoti. Tau čia valius reikėjo, kad įveikto.
kad tu nori pamatyti, kad per karo tokius gaisus, dūmus, tu išlenda tau tie žmonės. Tarsi to neįvyko, hidroelektrinė statoma, veikia. Keliai tiesiami, hidroelektrinės statomas, fabrikai, maisto, cemento, statybinių medžiagų statomi. Ir netgi tose pačiose vietose, kur sovietai pastatė juos. Tiesą sakant, ant senų planų ir pamatų. Paminėkim, akmenį kokie nors. Akmenį. Numatyta. Taip, numatyta būtent ten, kur ir pastatyta. Vilniaus Kauno greitkelis. Kauno Hesas. Sugalvota jau tada. Suplanuotas. Grįžtant prie karo. Antro pasaulinio karo. Aišku, kad sunku įsivaizduoti, kad jo nėra. Bet kita vertus, ta alternatyva ir žvilgsnis į mūsų gyvenimą, kuris neįvyko, ir panagrinėjimas įvairiausių planų, man atrodo, duoda mums tokią iškelį pasitikėjimo savim. Nes mes ilgą laiką girdėdavom, kad mes čia nieko niekur nepadarėm. Viskas buvo pastatyta, ta tokia tiesmuka propaganda. Turi galvoj sovietinį. Taip, vis kelius nutėsėm, mokyklas pastatėm. Aš atsimenu, kaip blėsiu pertraukti, profesorius Gudavius man sakė, buvo netikėta man. Buvau iš vaikystės įsivaizdavęs, kad traktorių tai tikrai atvežė sovietai. Gudavius sako, baig, 36-38 metai, jo tėvas, kadangi buvo Kauno automobilių meistras, žinojo, kad traktoriai atsirado Lietuvos kaime. Kai pasižiūri tuos planus ir pabandai pagal tuos planus ir realius Lietuvos rengtus pamatyti alternatyvą, jeigu pradedi analizuoti juos, kaip būtų atrodžiusi šalis, jeigu tie planai būtų įgyvendinti. Tai matai, kad reikėtų tą visą kažkokį sunkį propagandinį tiesiog išmesti. Kelio nebūtumėm nusitiesę. Viską būtumėm padarę taip pat, tik tai gal labiau prisitaikę sau. Valinga vaizduoti. Įjungiam, karo tikrai mes nesukėlim, ne Lietuvėlį. Šitie du banditai didieji žmonijos, Stalinas su Hitleriu. Ir dabar juos tarsi pasakoj, fukt, burtų lazdelės, sunaikinam ir įsivaizduojam istoriją. Mes galim paimti kažkokius analogus, kur neįvyko vat, karas. Arba įvyko susiklostę kitaip. Portugalijai neįvyko karas. Gal ten sunkiau buvo, kad įvyktų. Suomijai įvyko, bet jis... Sugebėjo apsiginti. Taip, bet vat, yra alternatyva. Man kažkodėl yra galvoja, kad jeigu ne sovietai, turėtume kokią nors roko grupę JIM. Mes galim pasižiūrėti užtenka į socialistinį bloką. Jau kur yra laisviau. Tai vat, į Lenkiją pasižiūrėkim ir ten yra, kiek žinau, jūsų mėgstamų muzikantų. Jau yra kitas lygis, daugiau roko. Rokas, pankrokas, ekstravagantiški įvaizdžiai ir maištas scenoje. Taip galėjo atrodyti praėjusio šimtmečio Lietuvos muzika, jei ne sovietai. LRT popmuzikos vyriausiasis redaktorius, radio laidų vedėjas Ramūnas Zilnys muzikantų padėtį sovietmečiu lygina su krepšiniu. Kaip gali žaisti lygiavertį žaidimą, jei negali mesti tritaškių? O dar ir tavo kamuolys kvadratinis. Kūrėjai neturėjo nei kūrybinės laisvės, nei padorių instrumentų, tad atsilikimas muzikos scenoje buvo milžiniškas. Man kartą teko skaityti paskaitą apie tai, kaip skiriasi 7-ame, 8-ame dešimtmetyje, taip pat 90-mečio pradžioje muzika, kuri skambėjo vakaruose, ir muzika, kuri tuo metu buvo kuriama Lietuvoje. Ir tiesą sakant, aš pasirašiau tada keletą skaidrių ir pats ilgai į jie žiūrėdamas kikenau, bet tuo pačiu jaučiau tam tikrą liūdesį, nes jeigu sugretinsime kokius 74-osius metus ir žiūrim, kas yra didžiausios žvaigždės Jungtinėje karalystėje ir kas yra Lietuvoje, arba 79-us metus ir šalia tu sustatai tokius atlikėjus kaip Davidas Bowie, kuris buvo be galo ekstravagantiškas, ryškus, skandalingas, provokuojantis, ir pavyzdžiui Stasys Povilaitis, kuris buvo didžiausia žvaigždė Lietuvoje tuo metu, arba grupė Estradinės Melodijos ir kokie nors visiškai išprotėję pankai Sex Pistols. Supranti, kad tai yra visiškai tas pats laikotarpis, kad mus skiria keli tūkstančiai kilometrų, tačiau ta muzika ir tos mados joje buvo absoliučiai skirtingos. Ir kai pagalvoji, ką pridirbo sovietinė okupacija, geležinė uždanga ir kaip tai vis dėlto sustabdė mūsų muzikos ir populiariosios muzikos, ypač tam tikrą
vystymosi, tai netgi nueina šiurpas per kūną. Mąstymas tuo metu buvo panašus, tie įrašai vienai par kitai pasiekdavo jaunus žmonės iš vakarų, žmonės, kurie norėjo groti, žmonės, kurie kūrė grupes. Tačiau iš esmės visa tai buvo pogrindis. Normalių instrumentų nebuvo, galimybių groti taip, kaip nori, rašyti tokius dainų tekstus ir viešai juos atlikti, kokius nori. Visiškai nebuvo galimybių. Prisimenam visas tas nesąmonės apie tai, kad nebuvo galima atrodyti, kaip nori, nešiot šukuosenas, kokias nori. Jeigu sugretinsit nuotraukas tų pačių metų grupės Hiperbolė, kuri stovė su kostiumais, peteliškėmis, baltais marškinukais ir labai tvarkingai išsirikiavę, ir tuo pat metu grupė Queen, kur Fredis Merkuris scenoje stovė su odiniu švarku ir išdirbinėjo visokius reikalus scenoje, kurie mūsų šalyje būtų tuo metu visiškai neįmanomi. Supranti, kokie didžiuliai tai buvo skirtumai. Jau seniai pamėgau azartą, sportą greitį ir riziką dar. Ir nudegt man teko ne kartą, bet užsimiršau jau viskas dabar. Bandant įsivaizduoti, kas būtų buvę, jeigu sovietinės uždangos nebūtų buvę, tai tikrai labai įdomu pafantazuoti. Tos švelnaus, šviesaus turinio, gražios iš tikrųjų estradinės dainos, kurias dabar atranda jaunoji karta, tai darosi netgi madingas dalykas, jas perdainuoti, jas atrasti. Žinoma, jos būtų egzistavusios, tačiau mes neturėjom vieno labai svarbaus elemento, kuris, kalbant apie roką ir populiariąją muziką, yra visiškai būtinas. Tai yra maišto, kuris akivaizdžiai matomas. Punk roko, kuris visame vakarų pasaulyje klestėjo 80-mečio pabaigoje, Lietuvoje viešai visiškai nebuvo. Mes atsilikinėjome absoliučiai visur. Atsilikinėjom techninėmis priemonėmis, atsilikinėjom instrumentais, atsilikinėjom žinoma laisvę. 1984 metais, pavyzdžiui, buvo uždrausta grupės Hiperbolė veikla, nes per vieną koncertą Klaipėdoj žiūrovai šoko ant suolų ir juos išlaužė, ir visos tos sovietinės struktūros nusprendė, jog tai yra labai pavojingas dalykas jaunų žmonių mąstymui, visai santvarkai ir taip toliau. Kas būtų nutikę, jei nebūtų buvę okupacijos? O mums žinomi artistai būtų galėję elgtis, atrodyti kaip nori ir dainuoti ką nori. Galim pafantazuoti, galim pasiimti, kad ir, nežinau, tą pačią grupę Hiperbolę, kuri buvo širdyje rokeriai. Aš manau, kad jie nebūtų dėvėję tokių kostiumų, kokius jie dėvėjo, paaiškinti kam nors užsienyje, kad čia yra rokas, kad taip atrodo roko grupė būtų buvę pakankamai sudėtinga. Aš manau, kad jie jau kokiais 84 metais būtų kaip kokie Duran Duran įrašinėję kokius nors eksperimentus su elektro pop garsais, ko negalėjo daryti net jeigu būtų to norėję, nes sintezatorių nebuvo tokių, kokių reikėjo šitam visam reikalui. Aš manau, kad Stasys Povilaitis būtų irgi gana ryškiai keitęs savo įvaizdį, nes jį galim palyginti, tarkim, nežinau, Jungtinėje karalystėje su Cliffu Richardu, Engelbertu Humperdinku, visais tais legendiniais dainininkais. Aš nežinau, ar Stasys Povilaitis būtų tapęs punku arba rokeriu, ko gero ne, greičiausiai tai nebuvo jo širdies polėkis. Labai sunku atspėti, kaip visa tai būtų buvę. Viena, ko aš esu įsitikinęs, kad būtų buvę daugiau laisvės. Visa tai būtų buvę, aš manau, kad drąsiau, veržliau. Nepavartosiu frazės įdomiau, kadangi man atrodo, kad ta muzika vis tiek buvo įdomi. Dabar iš istorinės perspektyvos įdomu klausytis, kokių įdomių dalykų buvo, tarkim, tame pačiame 9-ame dešimtmetyje. Tikiu, kad tas laikotarpis, kuris ir taip yra labai įdomus, būtų buvęs dar įdomesnis. Neturim daug istorijos, kuri galėjo būti ir galėjo eiti labai nenuspėjamais keliais. Ką gali žinot, galbūt šiandien mes turėtume kokį nors 75 metų roko atlikėją, kuris važinėja ir koncertuoja stadionuose Varšuvoje, Berlyne ir visur kitur, teoriškai tai gali būti. Iš muzikos scenos atgal į Turniškes, kur istorikai Alfredas Bumblauskas ir Norbertas Černiauskas svarsto, kiek prasminga nagrinėti alternatyvią istoriją. Istoriją, kurios nebuvo. Kiekviena šalis arba nacionalinė istoriografija turi degančius alternatyvios istorijos klausimus, kur yra svarstama. Pavyzdžiui, Prancūzijoje svarstama, o jeigu mes būtumėm kažkaip sėkmingiau pasipriešinę naciams, jam reiškia skauda. Skauda Paryžius. Vokietijai, man atrodo, ne tik Vokietijai svarstama, o jeigu pasikesinimas į Hitlerį būtų pavykęs. Pavykęs. Nu, vat yra klausimas. Lenkijoje, man atrodo, vienas iš tokių klausimų yra, jeigu abiejų tautų respublika nebūtų žlugusi ir sulaukusi Napoleono. Kaip tada atrodytų Lenkija? Nu, kodėl ne? Aš netgi tą pats esu svarstęs, kuria prasme. Napoleon, nereikėjo Napoleono sulaukti, reikėjo tik tai 2 mėnesius, tie galėjo. Yra paskaičiuota, priešintis prie Varšuvos su Varovo kariuomeniai. 2 mėnesius.
Ir kas tada? Ir tada vis tiek Katarina būtų priversta daryti. Tada valstybė bet kuriuo atveju kažkokia išlieka. Napoleono sulauktume, rami būdu. Nu tai vat, tai man atrodo, kad Lietuvoje mes tokių klausimų turim, tik tai skirtingai negu kad kitur mes neturim knygelių lentynoje. Bet kokio lygmens, kur pasvarstyta apie vieną ar kitą klausimą. O klausimų turim, pavyzdžiui, net iš naujosios istorijos. Aš kiekvieną sausį girdžiu pasvarstymus. O jeigu sovietai būtų šturmavę sausio dienomis parlamentą, sausio 13, kaip čia viskas būtų susiklostę Lietuvos istorijoje? O kitas, va dabar šiais metais, 24 metais, yra svarstoma, jeigu Lietuva būtų kažkaip pavėlavusi bent 3-4 metus ir pradėjusi derybas vėliau dėl Europos Sąjungos ir NATO. Ir čia galim pasvarstyti alternatyvas. Pavėluoja šiek tiek, pradeda procesus, kai Rusija jau yra atsigavusi su Putinu stipriai. Ir tada ar pavyktų taip lengvai įstoti į Europos Sąjungą ir NATO? O jeigu mes neįstojam kažkokiu būdu, kaip mes dabar gyventumėm? Tai vat yra du net klausimai iš tai dabar. Man apsidai stebuklas yra, vakar skaičiau paskaitę ir žiuosiu. Sakiau, trys stebuklai yra, kaip atlaikėm Vokiečių ordiną. Antras, kaip nesulenkėjom 19 amžiaus, 20 amžiaus sandarų ir kaip tapom NATO ir... Man tai čia stebuklai ir visus logikos vis tik nepakanka ir faktų nepakanka. Įstojimas į NATO ir Europos Sąjungą prieš 20 metų nebuvo stebuklas. Veikiau sėkmės ir mūsų tvirto apsisprendimo sintezė. Mes pasinaudojome palankiomis aplinkybėmis ir patys nedvejojome, kad norime žengti būtent vakarų kryptimi. Taip apie laiku pasiektą narystę šiose svarbiose organizacijose, sako politologas Rytų Europos studijų centro direktorius Linas Kojala. Jeigu tuo metu patys būtume suabejoję, jeigu aplinkybės būtų kitokios, jeigu nebūtų kai kurių politinių lyderių ir mums svarbiose sąjungininkų šalyse, tuomet po 14 metų padaryti tą patį būtų buvę daug sudėtingiau. Galima galbūt prisiminti 2007-osius ir garsiąją Putino kalbą Münchene, kurioje jis iš esmės atvėrė naujo Rusijos ir vakarų santykių konfrontacijos etapą. Ta kalba Münchene sukėlė didelį šoką ir parodė tiems žmonėms, kurie tikėjo, kad Europa yra pasikeitusi, kad santykis su Rusija bus konstruktyvus ir grįstas abipusę naudą, o ne vėlgi ieškojimų sankirčio taškų, tai tapo šaltų dušu. Kai kas galvojo, na galbūt tai yra tik kalba, bet po kalbos netrukus matėme invaziją į Sakartvelą, netrukus prasidėjo invaziją į Ukrainą ir visi kiti agresyvūs veiksmai, su kuriais mes šiandien dėja, bet esame puikiai pažįstami. Tad tai buvo sukratimas, kurį šiandien galime konstatuoti kaip tam tikrą lūžį ir pačios Putino kuriamos Kremliaus sistemoje. Ir ko gero po to Lietuvai, Latvijai ir Estijai žengti į vakarus būtų buvę mažų mažiausiai daug sunkiau. O tada? 2004-aisiais pasauliui Putinas neatrodė grėsmė. Buvo tikima, kad visus klausimus galima išspręsti konstruktyvaus dialogo gale. Tad argumentas buvo ir tai, jog priimkime Baltijos šalis į NATO, nes vis tiek jom jokios grėsmės nekyla ir tie svarstymai apie gynybą, na, jie yra labiau teoriniai negu praktiniai. Be to, stodami Europos Sąjungą ir NATO, patys nuolat pabrėžėme valstybingumo tasą. Ir tai, kad iš Europos žemėlapio išnykome dėl sovietinės okupacijos. Ta žinia ir mūsų susitelkimas iš karto po nepriklausomybės atkūrimo išnaudoti tai kaip argumentą, kodėl mus turi atgal įsileisti Europa, kodėl atkūrus nepriklausomybė Lietuva tik sugrįžta ten, kur visada buvo ir iš kur niekada pati neįstojo, jis taip pat atliko labai reikšmingą vaidmenį, ypatingai tuo metu, kai tai buvo idėja pakilime. Nes po šalto karo pabaigos daugam vakaruose atrodė, viskas. Liberali demokratija triumfavo, mes nebekalbėsime apie karus, bent jau Europoje. Na ir tokiu atveju, kodėlgi Baltijos šalis negalėtų būti viena iš tos demokratijos sėkmės istorijų, įstodamos į bendrą klubą. Ar tai būtų Europos Sąjunga ar NATO. Kas būtų, jei visgi tada nebūtume tapę Europos Sąjungos ir NATO nariais ir pasirinkę alternatyvų kelią? Mes matome, kad yra šalių, kurios pasirinko kitą kelią. Ukraina tvirtai tikėjo, kad gali būti tiltų tarp rytų ir vakarų. Didžioji dalis Ukrainos gyventojų nenorėjo stoti į NATO dar 2009-2010 metais. Ukraina manė, kad gali būti saugesnė, nebūdama nei su vakarais, nei su rytais. Deja, ką mes matome šiandien, visa tai vedė prie tragizmo. Tragizmo, kuris pakeitė Ukrainos identitetą, kuris atskleidė
sustiprino visuomet egzistavusi vakarietišką Ukrainos identitetą, kuris gerokai išaugino remiančiųjų narystę NATO ir Europos Sąjungoje gretas. Dabar abi organizacijas palaiko arba norėtų, kad Ukraina jas įstotų 8 iš 10 ukrainiečių. Bet situacija jau yra daug sudėtingesnė. Karo metu įstoti į NATO yra ne tas pats, kaip taikos metu, ramių metų įstoti NATO, kas pavyko mums. Karo metu įstoti net ir į Europos Sąjungą yra visiškai ne tas pats, kas įstoti, kai mūsų aplinkybės tą leido daryti taikių, ramių ir atrodytų stabilių metų. Tad šiandien Ukrainai pakeisti kursą bus gerokai sunkiau. Ji tą yra padariusi savo didvyrišką kovą, bet tai užtruks. Bet aš dabar pasinaudosiu jūsų metodu, jūs gal primiršęs esat, 99 metais Butovės Liepiniuose pats kėlėt klausimą apie neįvykusią istoriją ir tardėt profesorių Gudavičių. Jūs svarstote, kas būtų, jeigu būtų? Ir ne tik tai sakiau, bet ir rašiau, kad Žalgirio mūšio galėjo nebūti. Bet aš toliau aš visiškai nesvarščiau, kas būtų, jeigu to mūšio nebūtų buvę. Jeigu svarstote, kad Žalgirio mūšio galėjo nebūti, jūs svarstote kitą alternatyvą. Jūs irgi spėliojate. Ar taip, bet čia yra klausimas, iki kur tu eisi. Lemiamas manevras buvo, kai jūs paklausėte, iš kur jūs žinote, kad Žalgirio mūšis yra toks svarbus Lietuvos istorijai? O didžiulė reikšmė. Kodėl didžiulė reikšmė? Ne, nu tai vis dėlto kaip. Ta reikšmė galime mes įvertinti tik tai, griežtai nubrėžė alternatyvas. Kas būtų, jeigu to mūšio nebūtų buvę? Ne, tai buvo persilaužimas. Ordino valstybė niekados jau negalėjo atsistoti į tokią padėtį, kokio jį buvo. Nu, bet tai irgi spėliojimas. Kodėl? Taigi įvykiai visi rodo tą. Tai aš jūsų dabar paklausiau, kodėl čia yra stebuklas, kad atsilaikėm prieš ordiną? Reiškia, jūs svarstėte alternatyvą, kad galėjom neatsilaikyti prieš ordiną. Galėjom neatsilaikyti dėl to, kad man stebuklas yra, pavyzdžiui, sakym, kaip Lietuva apskritai atlaikė vokiečių ordiną, kaip tokį, nebūtinai Žalgirio mūšį. Kenčinas, Lenkų miestas dabar, taip vadinasi, vokiškai buvo Rastenburgas. Stovi lietuvių delegacija autobuse, prieina vyras vienas, su, nu, žmonės aplinkui dar klausia manęs, ne tai kaip mes laimėjom. Kaip mes atlaikėm, o Rastenburg yra vidutinė vokiečių ordino pilis. Bet kai tu žinai, kad tokių pilių nuo Narvos ar Talino iki Gdansko yra, dabar jau skaičiavimais 260, o Lietuva turi geriausią atvejį su maudiniu kuoru 16, tai 16 prieš 260 vis tiek turim įsivaizduoti, kad Lietuvė yra kaip Silvestras Stalionis. Iš Rembo ar Rokio, kad jie kažkokiu būdu pusnogiai, o kad visi sako, oi, gal ginkluotė buvo tokia pati, gal ir tokia pati, gal Vytautas prie Žalgirį čia padarė, bet kad bendrasis balansas jėgų yra toks, tai faktas, nesuskaičiuosi. Jeigu mūras, reiškia, yra cechai. Jeigu yra cechai, jie moka daryti ne tik plytas, bet moka metalą gaminti. Moka ginklus gaminti. Kai to tu neturi, tai tu drąsiai gali ekstrapoliuoti šitą išvadą, kad, nu, hebra, nu, neturim mes kažko. Kaip tada paaiškinti? Kiekvieną tada grįžtam prie kiekvieno fakto ir vartalioju. Kur čia gudrumas? Ar čia tikrai taip? Ir nedaryti ypatingų į didelių išvadų. Bet tai gal čia yra universali formulė. Jeigu mes svarstam apie tokius didžius įvykusius procesus, mes jų negalim apsvarstyti be alternatyvos. Visą laiką turim apsvarstyti, o jeigu nebūtų įvykę, jeigu būtų neįvykusi Liublino unija, nesusitarę galiausiai, išsilakštė į visas pusės, mes kiekvieną įvykį gal tada turim visą laiką apsvarstyti ir ne tik faktus pasidėję, bet gal turim kažkaip pasvarstyti ir kas būtų, jeigu tai būtų neįvykę. Privaloma tvarka. Prisiminiau tą laidą. Ar kaip tik aš buvau ant karštųjų, o kaip tik buvau šitą knygą, Deimanto Ungė šeiniai gešiktai, Gudavičiui rodžiau aš ją. Gudavičius buvo, netgi sakyčiau, atsargesnis už Deimantą. Nu, įmanoma tai, nes Deimantas yra šito, tarsi, metodo kūrėjas, apginėjas. Jis laiko, kad tie, kurie nesvarsto alternatyvios istorijos, jie yra tik pusiau istorikai.
kol neįjungi fantazijos, neįjungi alternatyvų. Ir ypatingai Gudavičiui ir priverčiau svarstyti. Įvyksta kaip įvyko. Nu, įvyko. Lietuviai laimėjo Žalgirį mūšį. 500-600 metų trunka įrodinėjimas, kad ten lietuviai kažkom buvo dėti. Reikėjo Sveno Ekdalio, švedų kilmės istoriko, kad pagaliau būtų pagrįstas vincė apie lietuvių manevrą. Bet, Gudavičiaus klausiu, bet juk manevras galėjo nepavykti? Galėjo. Aišku, galėjo. Viskas ant mizerio. O galėjo dėl to, kad taktikos ir strategijos požiūriu Vytautas čia daro absoliučią klaidą. Klaida absoliuti. Kaip dabar prisimenu, tą Gudavičius sako. Visų strateginių ir taktinių požiūrių tai buvo klaida. Nu tai štai, dabar sakom klaida. Įsivaizduokit, Vytautas dabar va girdi jūsų žodžius ir taip pasikrapštų gal ir sako, velnės, nu turbūt negaliu aš taip rizikuoti visą Lietuvos kariuomenį. Galim taip įsivaizduoti, Vytautą? Nu, gal jūs sakot. Galim jis nedaro tos klaidos. Vytautų sako, tik paprastai pabrėžit, kad jis labai protingas, išvalgus, genialus valdovas. Jis nedaro tos klaidos, jis tiesiog... Juk nedaro tos klaidos. Nu tai, ką jis tada darytų? Tada šiuo atveju jis eitų į jo gailas palapinę ir pradėtų rėkti. Reikia pradėti ką? Vis dėlto rėktų. Taip. Tai Žalgirį yra alternatyva. Nu, laimėjom. Su savo manevru, nes grįžom į finalinį, čia faktas. Ta faktinė istorija yra labai svarbi visai alternatyvai. Mes negalėtume svarstyti jokios alternatyvos, jeigu Ekdalis nebūtų pagrindęs mintį iš vieno ir iš kito kampo, kad, pavyzdžiui, sakykime, lietuviai turėjo pusę trofėjinių vėliavų. Turėtų. Bet tai yra be galo nuožmiai sudėtingas darbas. Bet dabar to gal neteskim. Tarsi faktas yra, kad Žalgiris laimėtas ir su lietuvių dėka. Bet buvo dar kita alternatyva. Buvo, kad gali neįvykti Žalgirio mūšis. Kad Jogaila nenori Žalgirio mūšį. Jogaila nori derėtis. Vyksta derybos. Žalgiris gali neįvykti. Išsivaikšto. Nu ir kas tada toliau? Toliau tada Vokiečių ordinas sutvirtėja. Taip. Kad Ekdalis yra paskaičiavęs, kad žirgų ūkis nebeatsistatė po Žalgirio mūšio. Yra daug faktinės istorijos, kur rodo ordino nusilpimą. Nebereikia jokios kitos alternatyvos matyti, kad, nu jau, jeigu Vokiečių ordinas išlieka tvirtas, Gudavičiaus manimu, LDK sunaikinimas ateitų 200 metų anksčiau. Maskvos galybės neatlaikytume 16 amžiui. O trečia alternatyva, kad pralaimėjimas. Nu, tai pralaimėjimas, tai čia beveik garantuotas, galėtum sakyti, jeigu to, kad yra klaida. Žodžiu, Žalgiris galėjo būti pralaimėtas. Nu, jeigu pralaimėtas, tai nebeltui aš sakau, kad Nevėžis Vytauto buvo numatytas kaip riba, kurioje reikės lenkų riterių, kurie gintų kaip pasieniečiai nuo Žemaitijos, kurie atitenka Vokiečių ordinui. Čia jau atskira vėl tema, kad čia sakau, iš kur tas prie Nevėžio. Prie upės tas lenkiškumas, iš kurį Česlovas Milošas vis laik kėlė klausimą. Tai čia tiesiogiai susiję su Vytauto, kad jeigu Vytautas, kad jis yra genialus politikas, tai aiškiai matosi, kad jis numato tokius ėjimus į priekį. Nu tai va. Tai jūs norit pasakyti, kad reikia pirmiausia prisidaryti daug namų darbų, nu, atrodytų, tai pradėti... tradicinis istorikas sakytų. Bet ir tu negalėtum to da padaryti dabar, jeigu mes neturėtume tvirtų taškų, tokių kaip Turniškės. Nu taip, jeigu jų nebūtų, tai nesukursi, kad nesukursi, čia jeigu tu nebūtų tų planų, nebūtų. Aišku, tie planai jau yra idėjų istorija, bet jau artefaktai išvirto va, ir Turniškio ar hidroelektrinė, ir kad ir Vivulskio ta bažnyčia, ane, kur yra, tikrai žinom, kad įvyko bent kažkas. Tai tą nustatyti reikia ir čia tavo bus įvedimas į istoriografinį inovaciją, kad tu sugebėjai pasakyti neįvykusios istorijos galimybės. Čia neįspręsti istorijos ginčiai. Norberto Černiausko knygoje apie neįvykusią istoriją vilniečiams moja įstabi švenčiausiosios Jėzaus širdies arba Vivulskio bažnyčia.
su milžinišku bokštu ir laiminančio Kristaus skulptūra ant stogo. Vilnius – sakralinės architektūros miestas. 20-ame amžiuje naujų bažnyčių neturėjo. Tad naujamestyje ant aukštutinės terasos suplanuota didinga naujoviška šventovė, pasakoja architektūros istorikė profesorė Marija Drėmaitė. Bažnyčia turėjo tapti nauju urbanistiniu akcentu ir naujosios miesto dalies simboliu. Ir čia galime netgi matyti tokių sąsajų, pavyzdžiui, su beveik panašiu metu, šiek tiek anksčiau statoma Paryžiuje ant Montmartro kalno Šventosios Širdies, Sacré-Cœur bažnyčia, kuri irgi buvo tokia, na, su tokiu kupolu iš modernių medžiagų. Šventovę projektuoti pavesta jaunam skulptoriui ir architektui Antanui Vivulskiui. Vilniaus arkivyskupas baronas von Ropas buvo labai skeptiškas dėl architektūrinių konkursų. Jis nenorėjo švaistyti laiko ir žinojo, kad Paryžiuje skulptūrą studijuoja jaunas talentingas menininkas. Per šeimos, per giminės ryšius Antoni Vivulski jau žinojo ir tiesiog jį pakvietė. 1913-aisiais Vivulskis persikėlė į Vilnių ir visa galva pasinėrė į naujoviškos bažnyčios kūrimo projektą. Tarsi klasikinis sakralinės erdvės kūrimas, lotyniško kryžiaus planas, kupolas, Jėzaus skulptūra ant kupolo. Kodėl šita bažnyčia laikoma ir labai novatoriška? Tai, kad jaunas menininkas pasiūlė ir neįprasta tiems laikams bažnyčiai medžiagą, gelžbetonį, naujųjų laikų medžiaga, kuri tuo metu daugiau naudota tokios labiau ūkinės paskirties pastatams, fabrikams, sandėliams. Ir didelė dalis tradiciškai nusiteikusios kunigijos, aišku, gelžbetonį laikė, na, nelabai tinkama medžiaga sakraliniai architektūrai, na, bet galiausiai buvo pritarta. Baigti bažnyčios architektui nebuvo lemta. 1919 metais, kovų su bolševikais laikotarpiu, Antoni Vivulskis įsijungė į Vilniaus gynybos tokius būrius savanoriškus ir budėdamas sausio mėnesį peršalo ir mirė. Minint šimtąsias Vivulskio mirties metines, užupyje atidengtas architektui skirtas atminimo ženklas. Skulptoriaus Antano Nalivaikos sukurtas bronzinis savanorio sargybos simbolis, ant vinies pakabinta milinė. Pasakojama, kad Vivulskis 1919 sausio 3 naktį čia ėjo sargybą. Gelbėdamas kitą savanorį nuo šalčio, jis atidavė jam savo karišką milinę, o pats peršalo ir po kelių dienų mirė nuo plaučių uždegimo. Kas liudijo, kad šitas sumanimas ir šita bažnyčia tapo tokiu simboliu, tai, kad net ir po jo mirties buvo labai daug bandymų pratesti, užbaigti šią statybą. Ir niekaip jinai nebuvo pabaigiama. Tarpukario laikotarpiu, kai Vilnius priklausė Lenkijos Respublikai, apie 36-7 metus buvo paruošti atnaujinti projektai, šiek tiek jau pakeisti, ir jau bažnyčia buvo beveik pabaigta. Iki sovietų okupacijos. Tuomet, aišku, tas nebaigta statyba buvo nacionalizuota. Trečią kartą prie šitos vietos jau atsiduriam 65 metais, kai šita nebaigta statyba, labai kapitalinė, gelžbetoninis karkasas jau pastatytas, stogas beveik uždengtas visas, kupolas beveik. Vėlgi nutarė jau komunistų partijos vadovai, administravę plano komitetą ir statybų ministeriją, nutarė čia panaudoti šitą vietą statybininkų kultūros rūmams. Ir vėlgi jaunas architektas Algimantas Mačiulis, modernistas, jau pakviečiamas suprojektuoti jį. Nors naujasis pastatas jau visiškai kitoks Bauhauso stiliaus, tačiau architektas čia palieka ir Vivulskio idėjos ženklų. Nors mes turim taisyklingą čia sankryžą, bet pastatas yra pasuktas. Ir pastatas pasuktas dėl to, kad įėjimą į bažnyčią Vivulskis buvo suprojektavęs iš kampo įstrižai. Taip, tokia pagrindinė. Ir, reiškia, Mačiulis toliau ant tos ašies, ant tos krypties projektuoja jau šitą naują pastatą. O po to galima viduje matyti ir išlikusi gelžbetoninį karkasą, kuris buvo, na, toks kapitalinis, kad jos sprogdinti ar ten griauti nebuvo prasmės. Žodžiu, jis buvo integruotas, panaudotas ir jau į šitą, sakykime, tokį sovietinės Lietuvos kultūrinį objektą.
Ir galiausiai, kas dar gerai mums galėtų padėti įsivaizduoti, koks būtų buvęs Vilnius, jeigu šita bažnyčia būtų įgyvendinta, tai dar šiek tiek vėliau už pačių jau kultūros rūmų pastatytas dar administracinis 12 aukštų korpusas, kuris yra apie 50 metrų. Ir jisai, tikrasis bokštas turėjo būti dvigubai didesnis. Tai galima įsivaizduoti, koks čia turėjo būti vat, urbanistinis akcentas ant kalno ir visiškai kitaip tie vizualiniai ryšiai turbūt formuotųsi vat, iš šitos vietos. Pats naujamestis, kuriame turėjo stovėti Vivulskio bažnyčia, dar vienas įdomus neįgyvendintas Vilniaus projektas. Naujamestis ant aukštutinės terasos yra uždėtas gatvių tinklas, tas vadinamasis gridas, taisyklingų stačiakampių, taisyklingi kvartalai. Jis buvo suplanuotas dar 1875 metais, bet Vilnius nebuvo toks ekonomiškai potencialus miestas, kad galėtų užstatyti jį. Ir tarpukariu 36-7 metais architektai jį išvelgė čia potencialą naujojo miesto centro, kad šitą tinklą reikia užstatyti 6-4 aukštų pastatais, kad žmonės čia ir gyventų, pirmose aukštuose būtų parduotuvės, restoranai, įvairios paslaugos ir nuo Mindaugo gatvės atsivertų vaizdas į gražųjį senamiestį. Tai buvo toks santykis jūsų Vilniumi, kad senamiestis yra gražiosios LDK sostinė, yra labai gražus istorinis centras ir jo nereikia modernizuoti. Prie jo nereikia lysti, jį išsaugoti kaip vientisą tokį jau architektūrinį paveldą. 36 metais priimtas buvo tas sprendimas, o naująjį miestą vystyti čia. Tai vat vienas iš tokių tikrai įdomių ir neįgyvendintų projektų buvo aukštas, modernus naujamiestis, vat palei šitas visas Algirdo, Mindaugo, Švitrigailos, Ševčenkos gatves. Panašiai toks neįgyvendintas judrus naujamiestis arba vidurmiestis aprašomas ir Norberto Černiausko knygoje. Čia Vivulskio bažnyčios papėdėje veikia stadionas. Vilniečiai puikiai žaidžia futbolą. Maža to, Lietuva alternatyvioje istorijoje užmezgusi glaudžius santykius su Portugalija. Nu, bet apsigink dėl tos Portugalijos. Kam tau ta Portugalija? Nu, labai toli. Joachimas Lelevelis lygino Lenkiją su Ispanija. Sugalvojo lyginti su Ispanija. Dabar Norbertas su Portugalija. Nu, kodėl? Man atrodo, jeigu aš būčiau parašęs... Tu čia kažkokį turi nikėtų Portugalų. Jeigu aš būčiau parašęs su Suomija lyginęs, tai nebūčiau jūsų sudominęs. O dabar matau, kad susidomėjau. Tai va būtina. Čia gerai. Čia iš tikrųjų su Suomija gal taip nesuintriguotum. Reikėjo kažkokias idėjai, nes linijos tai alternatyviai istorijai, tiem 68 metam. Kokie pagrindiniai klausimai tai nepriklausomai Lietuvai alternatyvoje 68 metų? Tai pirmas klausimas, o kaip būtų su demokratija? Kaip būtų su visuomenės nu, va, ta populiariaja kultūra? Klausimas. Ir trečias klausimas, koks būtų santykis su praeitimi? Ir aš galvodamas apie šitos tris klausimus, kažkaip man ta Portugalija šmėstelėjo, nes ypač atsakant į pirmą klausimą su demokratija. Žiūri, kur yra dar Europoje po antro pasaulinio karo autoritarai. O, va, tai tam pakrašty du sėdi. Frankas ir Salazaras. Kuris panašesnis į Smetoną? Na, aišku, Salazaras. Salazaras. Ir tada jau pradeda lipti ir kiti dalykai. Pavyzdžiui, koks, va, paminėjot Lelevelį, labai įdomu. Koks santykis Portugalijos ir Ispanijos? Labai panašus kaip Lietuvos Lenkijos. Yra kažkoks tai. Koks Portugalijos santykis su praeitimi? Nu, jie visi matyt širdį galvoja, kad kaip gaila, tokia imperija buvo, o dabar bet kažkaip maži esam. Ką lietuviai turi slapčia pasikabinti, net neslapčia, kokius žemėlapius kabinetuose. Nuo jūros iki jūros. Nu tai va, tai ta Portugalija ir atsiranda taip, gal netikėtai susiekiu, yra kas nu, susiveda galai labai, vis tiek panaši šalis tarpukariu buvo. Net perversmas įvyko 26 metais, vienodai. Kažkuo panaši, bet tas netikėtumas... Vien partinė sistema, ten kokiais 31-ais ir gyvesla. Taip, taip. Viskas eina tą pačią linkmę, galima sakyti. Bet Salazaro, tu pats sakėjai, nelabai myli Portugalą.
Nelabai, bent jau iš viešosios erdvės jo nėra, jis kaip ištrintas yra. Manau, kad yra demokratijos klausimų, nes į valdymo pabaigą vis dėlto siautėjo ten ir slaptoji policija. Ir Salazaras išsivelia į kolonijų karus, jis nori išlaikyti savo imperiją. Žūna žmonės tūkstančiais Portugalų ir man atrodo, kad dėl to atsiranda tos tokios įtampos ir nemėgimo. Tai čia vat galėtų būti alternatyva ir mūsų vertinimui į Smetoną. Vat aš sakyčiau, kad jeigu Smetona būtų ir toliau Lietuva egzistavusi be jokių okupacijų ir su Smetonos autoritariniu režimu, tai aš tada sakyčiau, kurį mes nuverčiam kažkaip demokratiškai revoliucijos būdu, tada aš tikrai kelčiau klausimą, kad nu nereikia jam paminklo, nes jis buvo autoritaras mūsų 20 amžiaus istorijoje. Salazaro čia analogijai labai padėtų tame. Testinumas kažkoks tai yra ir nu jo, su demokratija nėra. O kai dabar mes turim pertrūkį, mes nu negalim taip kategoriškai vertinti. Nu. Čia tam tikra idėja, bet aš dabar daug galvoju apie tuos namų darbus ir pavyzdžiui, kad mes daug ko dar nesam ištyrę ir nėra čia ko rašyti alternatyvų. Supratau tokią mintį. Nu, tiesi šviesiai. Ne visai. Ne visai. Kad ta, ko nesam ištyrę, tai dažnai labai sako šitie empirikai. Jeigu neištyrs, tai negalim daryti apibendrinimų. Ne, mėlyjai. Viskas turi eiti paraleliai. Bet ta prasme, ta neįvykusi istorija turi turėti tvirtus neįvykusiškumo faktus. Jie turi būti vis tiek nustatyti. Mes turim būti nustatę Turniškių hidroelektrinės faktą. Supratau, bet man atrodo, kad kartais nueidami alternatyvą, mes gal galim paskatinti, nežinau, istorikus, istorikės, bet gal ir visuomenę, susidomėti nuodugniau tam tikrais klausimais. Mano knygoje aš mėsteli keletas asmenybių, kurios kaip pasakyti, ten gyvena toj alternatyvioje erdvėj, nu, menininkė Zimblytė, Linas Katinas. Bet kažkodėl Zimblytė ir Katinas iš Petro Repšio šnegų, va tai girdėjusi su. Tai taip, bet čia ta alternatyva gal ir duotų tokį pasvarstymą, o kas atsitiko vat, su šitais žmonėmis ir kitais, su Vilniaus Makabi, futbolo komanda, kurią aš įvedu, o kas atsitiko, kad jie va tokie, mes pusiau jo žinom, nežinom, bet genialų žmonės yra. Kas atsitiko? Kodėl genialų žmonės buvo kažkiam va tokiam uždaryti? Išlaisvini juos alternatyvoje ir natūralu, kad tada nu, kyla klausimo, iš kur jie atsirado, kodėl jie tokie vykę kūrėjai. Gaila, kad nepavyko jiems dėl nu, istorinio aplinkybių. O kaip jie būtų vat, atrodė, jeigu ne okupacija, pavyzdžiui? Gal tai būtų pasaulinio lygio menininkai? Tai šitie iškelti klausimai, man atrodo, leidžia ir pagerbti ir tuos žmonės, ir kita vertus labiau domėtis. Okupacijos įtraukė menininkus į propagandos sukūrį. Dailė tik iš dalies viešojoje erdvėje atliko dailės funkcijas. Iš tikrųjų, tai buvo ideologizuota propaganda, skirta auklėti visuomenę pagal naujos tvarkos principus, sako menotyrininkė Lietuvos nacionalinės dailės galerijos vadovė Lolita Jablonskienė. Okupacijos ne tik primetė svetimos kultūros raišką, bet visų pirma atimė iš dailės jos meninę savastį. Taip buvo Lietuvoje. Na, ilgą laiką, kol palaipsniui meniniai siekiai na, pradėjo reikštis pusiau legaliais būdais įvairiose dailės rytise ir atskiruose kūriniuose. Pasibaigus pačiai rūščiausiai Stalino epochai, neviešojoje erdvėje, dažniausiai menininkų studijose ar neprestižinėse kultūros erdvėse, mažame bičiulių rate buvo galima išvysti ir meninio eksperimento liniją atstovaujančių menininkų darbų, pasakoja Lolita Jablonskinė. Tačiau lyginant su to laikmečio vakarų meno kontekstu, Lietuvoje dominavo tradicinės medijos – tapyba, skulptūra, grafika, fotografija. O konceptualaus meno atplaišų tebuvo nedideli fragmentai. Netgi abstrakčioji tapyba, skulptūra, postkubistinės formos, na, kampuoti įvairūs, dekonstruoti figūrų variantai, jie taip pat neturėjo vietos viešajame diskurse, nebuvo eksponuojami.
Bet atsirado tokių hibridinių formų, ta prasme, kurios iš tikrųjų jau nebeatitiko nei socialistinio realizmo vadinamosios dailės kanono, nei iš tikrųjų to, ko siekė partijos ideologai, propagandistai. Kaip atrodytų mūsų 20-ojo amžiaus antros pusės meno istorija šiandien, jei nebūtume patyrę okupacijų? Kalbėti apie meno potencialią raidą ir perspektyvas galima atsižvelgiant į keletą veiksnių, sako Lolita Jablonskinė. Ar turime talentingų menininkų telkinį, infrastruktūrą tiems talentams palaikyti ir kokios egzistuoja tuo metu socialinės politinės aplinkybės? Ketvirtai ir penktai dešimtmetį Lietuvoje gimė ir atitinkamai išaugo jau šeštai, septintai dešimtmetį tikrai talentingų menininkų karta. Mes kalbam ir apie tuos, kurie liko Lietuvoje, dirbo čia ir pradėjo socialistinio realizmo kanono ardymą. Ir taip pat apie tuos, kurie dėl realiai buvusių socialinių politinių aplinkybių turėjo pasitraukti makarus, tarkim, Kazį Varnelį, Joną Meką, Jurgį Mačiūną, Aleksandrą Kašubienę ir kitus. Tai yra ta pati karta menininkų, greta, tarkim, Kazį Zimblytės, Vinco Kisarausko, kurie dirbo čia Lietuvoje. Tai jeigu juos įsivaizduotume kaip tam tikrą monolitą, pridėdami dar taip pat menininkus, kurie dėl sovietų okupacijos išvyko iš Vilniaus į Lenkiją, tai turėtume iš tikrųjų labai talentingų žmonių būrį. Lietuvoje tikrai nemenka svorį būtų vis tiek turėję tradicinio nacionalinio romantizmo galbūt dvasia dar persmelkto meno kūrėjai. Juos galimai galėtų anuo metu palaikyti taip pat ir valdžia, kuriai būtų buvęs svarbus tokio tautinę tradiciją paremto meno buvimas. Ir manau, kad būtent modernistiškesnio, avangardiškesnio pobūdžio kūrybai skleistis, sąlygos būtų buvę netokios ir paprastos. Būtų tekę ieškoti privačių rėmėjų ir pagaliau dalyvauti laisvoje rinkoje. Tarpukario vyriausybė skyrė menininkams stipendijas studijoms Paryžiuje, Berlyne, Miunchene. Penktą, šeštą dešimtmetį Lietuvos valstybė taip pat būtų rėmusi menininkų stipendijomis, kad jie galėtų išvykti į svarbius meno centrus. Tik čia jau turim turėti omeny, kad pasaulyje šeštą dešimtmetį pasikeitė kryptis, kur pradėjo žiūrėti visi menininkai. Staiga iškilo New Yorkas, kuriame pradėjo fluxus judėjimą Jurgis Mačiūnas. Tai galime galvoti, kad jis galimai galėjo būti paremtas Lietuvos vyriausybės, o galbūt privataus rėmėjo ir irgi ten atsiradęs ir taip pat įkūręs tą visą ugnį, užsukęs tą vėtrą, galbūt stipendiją būtų gavęs ir Jonas Mekas, ir Aleksandra, tuomet Fledžinskaitė Kašubienė, kurie iš tikrųjų būtų nepasilikę galbūt Jungtinėse Amerikos valstijose, bet parnešė tuos vėjus į Lietuvą, dalinėsi, reiškia, įgytą patirtimis su kitais menininkais ir su studentais. Taip kad tikrai tų galimybių parsivežti tai, kas aktualu, būtų buvę tiesiog tokių tiesioginių. Žodžiu, aš galvoju, kad kaip mes be čia dabar galvotų, aš tau be priekaištaučiau dėl tos Portugalijos, vis tiek ties karu mes turim susitart, kad karybai strategiją ūkant, reikia būti numačiusim. Kas bus, jeigu gausim įskundurus? Ar taip? Į karas labiausiai užaštrina šitą klausimą alternatyvos. Kas būtų, jeigu prasidėtų karas? Tai mes kažkaip ruošiamės situacijai, kuri greičiausiai gal ir nebus. Yra tam tikra alternatyva. Ir
Kartais klausia ir vat skaitytojai knygos sako, na, bet kam čia vat reikalinga, mums ta alternatyva, istorija įdomu, vat galim pažangliruoti, nors čia viskas yra taip skirtingi lygmenys, bet kas mums nuo to? Tai karas yra viena, bet aš kitą sakau, kad o jūs, kai galvojate, susitaupot pinigų ir galvojate, kur dabar juos investuoti? Tai čia yra alternatyvos. Ar investuoti nekilnojamą turtą, ar pirkti akcijas. Tai va čia yra alternatyva. Tu ugdaisi alternatyvų mąstymą ant konkrečių pavyzdžių. Strateginį mąstymą galima pavadinti. Tai karas čia yra ryškiausias, nes jeigu žiūrėsim į karybos istoriją, visos didžiosios kariuomenės daugiausiai ir treniruodavosi gal net ne lauke, o prie nežinau, improvizuotų žemėlapių. Kas atsitiktų, jeigu priešas pultų iš čia, o mūsų įtvirtinimai būtų čia? Ką mums reiktų daryti? Nu ir visi sprendžia tuos uždavinius. Čia yra toks kaip pavyzdys strateginio mąstymo per karybą, per finansus ir vaizduotė. Nenurašykim vaizduotės, man atrodo, nes Lietuvoje vaizduotės trūksta. Vilnius nacionalinių stadionų. Kodėl paklausiau? Dėl to, kad Vilnius yra neapginamas. Alternatyvinis mąstymas. Statom stadioną ir nesvarstom, kad Vilnius yra neapginamas. Kad Vilnius yra kaip vakarų Berlynas, jo diametras yra 305 km, vakarų Berlyno spindulys buvo 305 km. Viens prie vieno analogija. Mąstom, ką darom, a ne? Tai alternatyva ar yra tada svarstyti, kaip apginti, vat, kaip jūs sakot, neapginamą miestą? Ar yra alternatyva tam? Stadione lygus paviršius labai gerai įstatyti artilerijos pabūklus. Ir geras lietuvių galima padaryti. Taip. Nu, pabaigėmės kažkokiais poetizmais. Kaip Nėrius Pečiūra, Lietuvos pankų vadas, yra sakęs, visur reikia Vilniuje dabar įrenginėti slėptuvės naujuose ir senuose pastatuose. Nes jeigu net karas neįvyks, greičiausiai ir nevyks, tada bus alternatyva tai, kad kiekviename tame rūsyje įsikurs roko klubas.